Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiks. Gerbimi patronai, ačiū, kad žiūrot. Temas matot, nieko nelaukdami, mes pradedam. Pirmą temą, oro gynybos klaidos. Na, visi supranta, kodėl. Mhm. Kadangi, na, Iranas pripažino, kad vis tik tai jis numušė Ukrainos oro linijų lėktuvą. Tiesa, kad maloniai nustebino, nes aš iš pradžių maniau, kad jie ilgiaus spardys, kadangi, aišku, per daug įrodymų buvo. Ne, ir ne vien tik tai todėl, kad amerikiečiai viską fiksavo, ir ne vien tik tai iš kosmosų, ten galiausiai kabo šitie avaksai, kurie irgi viską fiksuoja tokiu atstumu. Bet ir galiausiai patys iraniečiai prifilmavo pakankamai daug, ir čia dažnas klausimas buvo, o dėl kaip jie įsigudrino nufilmuotą raketų paleidimą. Na, pirmiausiai, tai mes turim viso labo tris įrašus, o filmavo šitarių, nu, jį ne tūkstančiai, tai šimtai. Visi puikiai žinojo, įsijungę Teheranę televizijas ir radio imtuvus, kad smoktas smūgis prakeikto didžiojo velnio bazėms. Nu ir visi laukė, kaip rusai sako, atvietkos. Arba, sakoma, amerikiečių įmo, ir aišku, visi į bet kokį blikstelėjimą danguje iš karto nukreipdavo savo telefonus, nes dabargi iš esmės nu, kiekvienas žmogus turi vaizdo įrašo kamerą ir visai neblogą. Taip, kad čia stebėtis reikėtų, jeigu nebūtų įrašų. Tai, kad tenai buvo paleidimai raketų nufilmuoti, pataikymai lėktuvą nufilmuoti ir lėktuvų kritimas nufilmuotas, tai yra norma šiais laikais. Turime galvoje, kad tai yra daugia milijoninis miestas Teheranas. Taip, kad čia klausimas, kodėl nufilmavo, jisai automatiškai atkrenta. Tas klausimas, kodėl numušė. Va čia iš tikrųjų, yra mislė. Nes aš dedu žemėlapius, kur yra pavaizduoti flight radaro paimtos duomenų suma ir parodė, kaip pro tą vietovę, virš kurios, šalia kurios buvo numuštas Ukrainos keleivinis lėktuvas, reguliariai skrenda kylantis iš Teherano oro uosto orlaiviai. Tai yra pastoviai yra trafikas lėktuvų. Ir tas trafikas pastoviai eina virš na, tokios slaptos, kad visas pasaulis apie ją žino, Irano revoliucinės gvardijos aerokosminių pajėgų, kokios yra pas juos. Požeminės raketų bandymo stoties, jie tenai turi, na, visi, kas domėjosi Irano ir Irano pajėgumą, žino, kad jie ulų masyvose ir požeme yra iškirti didžiulės šachtas, kuriuose laiko savo tas raketas, kurios nuskrenda iki dabar jau iki 2000 km, ir kuriomis jie grasinėjo iš esmės net iki Lietuvos galėtų dalėkti, jeigu pakeleivingas vėjas būtų. Šiaip realiai tik į Baltarusijos. Ir visa tai yra išmėtyta šalia didžiųjų miestų ir šalia Teherano oro uosto taip pat yra didžiulė šita bazė aerokosminių pajėgų, virš kurios pastoviai kyla ir leidžiasi civiliniai lėktuvai einantis į Teherano oro uostą. Savaime suprantama, ta bazė yra pridengta oro gynybos sistemomis ir turint galvoje, kad jinai yra požeminė, vadinasi, ten būtų bombarduojama ne bendrajos teritorija, o ten kelios angos, per kurią yra patenkama ir išeinama. Silo. Kaip? Silo. Nu, galima ir taip vadinti. Vadinasi, atakos reikia laukti tiksliaisiais ginklais, tai yra sparnuotosios raketos, valdomos bombos, balistinės raketos, kažko panašiai. Ir atitinkamai ten buvo pastatyta prieš pusantro dešimtmečio kažkur tai iš Rusijos įsigyta oro gynybos sistema į TOR, kuri būtent tam ir buvo sukurta, tai yra šaudyti į sparnuotąsias raketas ir valdomas bombas jų atakos fazėje, baigimoje atakos terminal, kur būna šitas režimas, jau krenta grinai, jinai dirba iki 15 km iš esmės. Tikrai geros raketos, tenai jų manevravimo sugebėjimai yra milžiniški, jie tenai gali išraityti bet kokias kilpas, atakuodami tą puolančias taikinius. Jie taip pat turi nuosavus projektilijas. Projektilijas galima vadinti, šiaip galima vadinti misajus. Net pasakyti taikinius. Nu taip, tai jie nėra subalansuoti grinai, kad ar įsparnuotas tas raketas, pavyzdžiui, kaip panceris yra. Panceris yra grinai įsparnuotųjų raketų mušėjas. Toras yra aukštesnio lygio sistema, jinai dirba ir įsparnuotas raketas, ir įvaldomas bombas. Gerai, ja.
Ir jie turi, jisai turi savo radarą, taip pat jie paprastai būna išdėstomi baterijomis, kur baterija turi savo valdymo centrą ir atskraidą savo radarą. Tai iš tikrųjų yra pakankamai pažangi sistema.